Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Mirusiųjų prisiminimas ir malda už juos, rūpinimasis kapais, liudija pasitikinčią viltį, kad žmogaus likimas nesibaigia mirtimi, nes žmogui skirtas gyvenimas neturi pabaigos, jo šaknis ir išsipildymas Dieve. Taip sakė popiežius vidudienio maldos metu sekmadienį minint vėlines, kai liturgija kviečia paminėti tikinčius mirusiuosius. Prieš maldą švenčiausiai mergeliai Marijai popiežius priminė, kad mišių auka yra geriausia dvasinė pagalba, kurią galime suteikti sieloms, palikusioms šį pasaulį, ir kad Marija mus visuomet lydi mūsų piligrimystėje. Ji padeda niekada neprarasti iš akių galutinio mūsų kelionės tikslo – rojaus. Nežiūrėk viešpatį, pridūrė popiežius Pranciškus galvodamas apie visų laukiantį paskutinį prabudimą. Daugybės kiekvieno silpnybių, kad nei vienas iš tavo vaikų nepražūtų amžinoje pragaro liepsnoje, kur nebegali būti jokios atgailos. Tačiau šiandien esame kviečiami prisiminti visus ir tuos, kurių niekas neprisimena. Prisimename karų ir smurto aukas, daugybę pasaulio mažutėlių, užgesusių iš bado ir skurdo. Prisimename nežinomus asmenis, kurie ilsisi bendrame kape. Prisimename brolius ir seseris, nužudytus dėl krikščionių tikėjimo. Jie paukojo gyvenimą, kad tarnautų kitiems. Ypatingai pavedame viešpačių iškeliavusius šiais pastaraisiais metais.